Ką, sveikas, Dario. Sveikas, sveikas, sveikas. Malonu dar kartą susitikti. Jo, šiandien turbūt antrą kartą. Jo, antras kartas. Kai sekant, atvažiuoji pas mus į paskraidimo zoną, kur sudaužėm lėktuvą, nuleidžiant. Jo, dėja, tas ne pirmą kartą įvyko, bet tam ir vyksta testavimas kovinėmis sąlygomis. Jo, parskrido svarbiausia, parskrido informaciją parnešė ir tiek. Gerai, tu esi ne vienas lietuvis specialiųjų operacijų pajėgų, specialių pajėgų, kaip ten? SSO. SSO, tai special... Nu, specuchai, lietuviškai. Sopai, sakykim taip. Jo, sapukai, jo. Kiek tu laiko dabar pačiose sopose esi? Sopose virš metų gaunasi. Ir nuo ko pradėjai, ką darėjai ir ką dabar darai, sakykim? A, tai karo pradžioj, trečią karo savaitę atvažiavau. Buvau netgi nesopukose žvalgyboje. Žvalgyboje užtruko apie 3 mėnesius ir pėnis. Bučia, tada Chersono kryptis, čia praeitais metais, po to... Bet ne su sopais buvai ne, su... Buvau su žvalgyba, gūras. Gūras po legionu buvai, kiek? Taip. Po legionu, ne? Taip, gūras po legionu, bet tu darai misijas gūro ir gūras, kaip sakant, užduotis duoda ir jiems esi paklausus. Gerai, o kaip skiriasi sopas, gūras, sakykim... Ir vieni ir kiti savo skaito specialiosiam pajėgom. Tai Ukrainoje taip gaunasi, kad visi padaliniai turi kažkokias tai žvalgybinės grupės priklausomai nuo dydžio. Ir visi turės kažką vadinti specialiais. Pas mus skirtumas gūras turi alfa vadinamą grupę, tai ten jau tikri specuchos, jų vadinami jau aukščiausio lygio žvalgybos ministerijoje, nes gūras yra po žvalgybos ministerija. O specpajėgos yra visai atskira struktūra kaip Lietuvoj. Specpajėgų struktūra, kurios yra tiesiogiai ir vadinamos specpajėgos. Zbrojnių sylų Ukrainų, ne. Tai ne, čia ZSU, čia ZSU. Supratau, gerai, o dabar, sakykime, pačios užduotis, pats darbo principas, sakykime, skiriasi, nesiskiria pats bendravimas tarp kolegų. Ten daugiau seniečiai buvo, kiek aš žinau. Tai labai skirtinga negi ekipiruotė, nes, kaip pasakyti, suportas tas vadinamas po gūrų buvo labai geras, iš karto mes su AK-7 mes gal prabėgiojom 3 mėnesius, po to prasidėjo NATO standarto ginkluotė, o specpajėgose mes NATO ginkluotė va visai nesenai tik tai gavom prieš atvažiuojant į šią ilgą misiją, tad ten labai gerai su užsieniečiais kas yra, kad jie labai stengiasi daug duoda visko esmė. Ir ekipiruotės atžvilgių, ir maisto atžvilgių, ir rūbų, nu, labai esi prižiūrimas. Deja, darbo specifika visai kitokia ir ten žūti, sužeidimai ir taip toliau yra labai dažni. Žmonės išvažiavo nesenai pirmą misiją, iškart vienas sužįstas ir du žuvę prie išsilaipinimo. Mus labiau saugo, tačiau mes jau savimi rūpinamės. Pas mus netgi yra... Mes savo 3 raides išverčiam, kaip patys savimi rūpinamės. Tad savo mašiną, dėka lietuvių pagalbos. Kaip suprantu, vienas iš reklaminių produktų ant priekį užrašytas pas patį. Jo, lock and loaded. Lock and loaded, jo, padėjo mums surinkti mašinom pinigus ir šios mašinos labai sunkiai tarnauja, labai sunkiai. Bet važiuoja, kiek matau. Tai važiuoja, taisom irgi pagalbą. Visos pagalbo lietuvių pagalbo pagrindė. Patys nesugebėtume ištemti tokių kainų, kiek kainuoja mašinas taisyti, ypač tokiomis sąlygomis. Šrapnėlis, išvažiavimas, labai greitai gali padangas prarasti, stiklus ir taip toliau, ir taip toliau. Čia labai viskas, karas yra, intensyvus karas, tiesiog graužia viską. Na, aš pas pavažinėjau su jūsų Toyota Hiluxu. Jo. Mačiau sąlygas, vairavimo sąlygas, kokie keliai, kaip sakoma. Ir čia dar nekoviniam sąlygom važiuom, nieks mūsų neapšaudo, nėra to tokio labai mažo tikimybė, kad kažkas kažkur tave apšaudys, apmėtis minomis ir taip toliau. Tad ir tai dar stipriai nespaudžiam palyginus. Aš kai suprantu, pagrindas dabar, sakym, pas patį tu Kupiansko kryptį, sakėjim, čia nėra paslapties didelės, kad taip, visai Kupiansko. Taip. Kaip situaciją galėtum pats apibūdinti Kupiansko kryptį? Kupiansko kryptį viena iš sudėtingiausių fronte, nes tas jų kontrapolimas, jeigu taip galima, mini kontrapolimas jau vyksta gan ilgai.
palyginus virš 4-5 mėnesių tas vyksta. Mhm. Vyksta bangomis, po to vyksta, kaip buvo pas mus gal kokie 2 mėnesiai pertrauka ir kaip ir mūsų pajėgos planavo vykdyti kontrapuolimą, tačiau jie vėl puolė, puola stipriai gyvąją jėgą daug kur. Pačiam miške gyvąją jėgą ir artilerija, jokios technikos ten neįvažiuoja, nes jį greitai sunaikinama yra. Šiandien pats praskridau, mačiau, kad tikrai su technika ten sausoka, sakim, daugiau apkasai. Jo, ir... Tai nes jie techniką naudoja atviri laukai, nes ten jau gauni atstumą. Gauni atstumą, gali jau iš atstumo labai gerai atidirbti per mūsų, kaip ir mes per juos suprantam, kad atstumas jau yra technikos darbas daugiau. Bet pats kaip pėstininkas esi, ar kažkokia specialisto vienete kažkokiam tai? Ne, pas mus specialybė vadinasi operatorius. Aš esu, man atrodo, jau vyresnysis operatorius, pakėlė į... kaip ten vyresnysis kareivis, ten davė kažkokį laipsnį jo mum taip toliau, bet pagrindas, kad mes turime atlikti ne vieną specialybę. Vieną dieną gali skraidyti, kitą dieną gali šaudyti iš minosvaidžio, trečią dieną gali eiti į žvalgybinę užduotį ir labai platus spektras. Bet šiam momentui, kiek žinau, susispecializavai labiau, sakykime. Taip, šiuo metu aš priklausau labai efektyviai komandai, Saigonas, ir ten jų su jais mes labai daug priešo sunaikinom, prikošmarinom, mes netgi užkošmarinom pagrindinį kelią, kuris veda į pirmąjį limaną. Tad reiškia, mes pradžioj priešas vaikščio važinėjo, nesilaikė distancijų, judėjo, kaip atsakyti, atsipalaidavę, o dabar jie bėgioja, nuo trančios iki trančios bėgiojas, laikėsi atstumų, jų pagrindinis judėjimas technikos ir toliau vyksta dažniausiai naktimis. Nes dieną mes juos labai stipriai mūšėm, daugiau negu 2 mėnesius. Gerai, tai pats už ką atsakingas esi? Aš esu už kore... Nu, pradžioj atvežti komandą saugiai, kad komanda atvyktų iki dislokacijos vietos, tada atsakau už parengimą, patikrinimą ekipiruotės ir ekipuotės, tada koregavimas pagrindė, kuo užsiemu, koregavimas ugnies. Kuom koreguoju ugnies, sakykim, taip. Gaunasi tai, pilotai pakyla, vienas arba du pilotai pakyla su dronais. Tada mano darbas yra surasti taikinius. Taikinių suradimas nėra taip lengva, kaip atrodo. Atpažinimas taikinio, apskaičiavimas, ar yra verta panaudoti minosvaidžius, kokio tipo minosvaidžius, ar panaudoti dronus vietoj to, kamikazės, priklausomai kokio tipo kamikazės turim tuo metu. Jeigu tai virš 8 km ir zona, kur gali daskristi sunki kamikazė, tai paleisim kažką rimtesnio. Ir minosvaidžiai. Minosvaidžiai dažniausiai būna du, vienas mažesnio kalibro, kitas didesnio ir priklausomų nuo taikinio. Jau tada aš pasirinku, kuo aš noriu juos pasveikinti. Tai kiek nepaslaptis per dieną gauni šaudmenų arba... Priklauso nuo krypties, kai limanas pas mus ten, kaip sakoma, vamžiai kaito ir mes netgi prašėme, kad daugiau atvežtų minų, nes pas mus gavosi limano antrą dieną, kai jie pradėjo pulti čia visai. Limanas nemaišykime, turbūt čia viršui kupersko, kurį mama... Piršai liman. Piršai liman, nes apačio yra būtent kitas limanas. Jo, ir tada, tai mes per patį limaną irgi kalam, esmė. Piršai limaną eina, limanas pats miestukas ir tada tas aukštesnysis. Limanas Ukrainos pusėje apačioje. Jo, žemiau. Žemiau, čia prie Slavensko, kurį yra Šepetaklų buvo. Tai va. Ir viskas, renki, žiūri ar verta, ar daskris mina, ar spėsim sukoreguotis ir taip toliau, reikia apskaičiuoti, sako, va, sakykime, iki to taikinio, ten 42 sekundės skrydžio, man jau tada reikia apskaičiuoti, ar spės atskristi miną ir padarys kažkokios tai žalos taikinio ir taip toliau, tad gan intensyviai gaunasi, kartais tenka pašokti paskristi su žvalgybiniais dronais ir visko po truputį, stengiasi kažkaip tai į vieną kryptimį, nesikaupti, nežinau. Stengiasi visko po truputį pabandyti. Gerai, kiek suprantu, šiandien jau paskutinė diena esat misijoje, sakykime, arba kaip jūs ten skaitot, barkiai pas jūs. Jo, mes paskutinė diena ant kovinio įsakymo, tad tikriausiai rytoj jau keliausim atgal į savo lokacijas, toliau nuo fronto, nebebūsime po BR-ke vadinama, Baivoras Paraženija. Tačiau mes vis tiek būsime QRF-e, kaip būdinti kuopą. Tad pas mus laisvo laiko nuo tarnybos pradžios kaip ir niekada nebuvo. Visa teko kažkur kažką būti pasiruošus, kažkur mini išvažiavimai kažkokie tai ir taip toliau. Koks tarpas rotacijos, sakykime, tarp
kovinio, kada būni kovinėse čionai, paskui grįžtat polsioj, sakime, į QRF-ą. Vat. Rotacijos ilgos 3 mėnesiai, o trumpos tai gali būti nuo 2 dienų iki poros savaičių. Aš kalbu apie tai, kad dabar, sakykime, jūs grįžtat, kuriam laikui žinot grįžtat ar kol kas? Ne, nežinom. Gali būti iškvietimas už 2 savaičių išvažiuoti trumpai rotacijai, o gali būti iki 3 mėnesių treniravimasis, ruošimasis ir taip toliau. Dabar sakai, jūs aprūpina normaliai ar tiesiog viską, vat, amuniciją patys susiperkat, kaip situacija yra dabar, nes pradžioj karo trūko visiems visko, sakėm, visi viską rinkom, padėjom, vežėm, kas ką galėjom. Ar dabar jau reikia kryptingai, sakykim, galbūt su ta parama kažką galbūt brangesnio, geresnio, didesnio? Pirma, reikia žiūrėti tikriausiai, kam tas keliauja, nes vis atvažiuoja komandos, kurios po pirmos rotacijos neatidirbė išvažiuoja atgal į Lietuvą, taip toliau. Deja, dabar brangus tokie dalykai, kaip mašinos, dronai ir taip toliau, deja, kryptis gaunasi dėl brangių dalykų. Ir aprūpinimas yra labai prastas. Netgi stebina tuo, jog praktiškai kūra pilu dėka organizacijos, apsirengiu, ekipiruojuos ir taip toliau dėka kitos organizacijos, nuo vienos iki kitos, ir grinai gyvenam ir kariaujam dėka lietuvių pagalbos. Be paramos mes nepro kur būtume. Kiek žinau, pats ir vedėjai Ukrainoje karo metu. Kaip tai atrodė? Tai, pasakėm... Ceremonija, sakykim... Ceremonija greita buvo, nes man reikėjo už poros dienų į Bachmutą išvažiuoti, Bachmuto kryptimi. Nu ir į patį Bachmutą mes ten dirbom. Tada mes išsitikom. Taip, gavosi, kad greitos vestuvės, galvojau, neduok dieve, Bachmutas vis dėlto, visi žino, kiek ten sunku buvo, tad vedžiau, labai laiminga, žmona va iki fronto netgi atvažiavo, esmė, iki pačio Kupiansko pasivažinėjom, taip toliau, pati tarnaujanti yra, taipogi valstybinėse struktūrose, tad su žmona labai pasisekė tokių retą, tad labai laimingas. Kovinė. Kovinė, tikra kovinė. Mėgsta šaudyti, mėgsta taktikuoti. Meistrė sporto yra dviejose skirtingose kryptise. Tak, nesiskundžiu. Tai, kaip sakant, ir frontas, ir berkė kovinė užduotį, ir žmona šalia. Idealu. Išvažiuoji laimingas ir grįžti laimingas. Visą važinė, kad... Tikrai nesiskundžiu. Dabar galėsiu sakyti, hebrai, tai jūs važiuokit jau atostogų pirmi, aš už jūs pasiaukosiu, aš jau planą turiu paruošęs. Ką darysi atostogas, kada nusimato, dabar sakykime? Pas mus nebūna tokio dalyko kaip atostogo. Vienintelis dalykas atostogos, jeigu pas tavi yra kažkas, tai labai mirtis šeimoje ar kažką mūsų taip kaip tai jau virš metų ir niekad nėra paleidę. Turėtų paleisti pagal įstatymą, tačiau budėjimai, ruošimasis, ypač Charkivas yra miestas, kuris yra prie Rusijos pasienio, tad yra labai arti ir tas pavojus visat yra gan artimas, tad mūsų nepaleidžia. Taip tiesiogiai, oficialiai nepaleidžia. Kiek atsimenu, pats tarnavę, sakėsi, ir Lietuvos kariuomenėje, ne? Taip esu. Vat, sakykime, rengimas pačios kariuomenės, vat tai, ką tu gavai tenai ir ką tu pritaikiai iš to, ką buvai gavęs, ar pritaikiai, nepritaikiai, ar visiškas, kai sakyčiau, kartai, žinai, tos žodis pūšyt yra. Ne, labai gerai. Aš Lietuvos kariuomenė labai džiaugiuosi. Vienas iš geriausių dalykų, kurių įvyko mano jaunystėj, nes po kariuomenės aš pradėjau labai gerus darbus, rasti, toks stremimas jis atsirado, plius čia labai padeda, nes baziniai kario įgūdžiai yra labai svarbus čia. Be bazinių kario įgūdžių tu netgi negali būti efektyvus drono pilotas, nes tu nesuprasi, kaip juda pėstininkai, kaip juda žvalgybininkai. Tas visas karas reikia iš visų pusių turėti suvokimą kažkokį tai. Kelintais tu tarnavai metais? Aš 2003 buvo privalomoji pradinė karo tarnyba ir po to aš ėjau į skatą, kaip ten vadinu? Kaspa, jo. Ir iki 2009, kol neišvažiavau į Angliją ir pradėjau tarnauti kaip Afrikoje ir taip toliau, pradėjau daugiau privačiai dirbti. Private security. Tačiau įgūdžiai kaip pėstininkų taip toliau labai labai padėjo, ypač grandies vado specialybė. Labai gera. Bet tai sakykime tai, kad jau jeigu sakai, kad 2-3 metų mokymo programa arba padėjo, tai reiškia,
dabar jinai pagerinti, tai galima sakyti, kad kariai iš dalies jau yra ir paruošti, sakyt, normaliai, sakyčiau. Bet lygintum tai, ką tu gavai, arba taktiką, kurią naudoja ukrainiečiai, tu matai tą, sakykime, aš negaliu pasakyti, bardakas, nu, bet jo. Tai netgi tuo laiku žiūrint jau mes geriau buvom paruošti, negu jie šiuo metu. Jų bazinis parengimas paprastų sopų kariuomenės, daug kas dar to nesupranta, paprastų dalykų, paprastų bazinių pėstininko taktikų. Ką tu turi minėti paprastų dalykų trumpai? Judėjimas skyriaus sudėtį, grandies sudėtį, kuopos sudėtį, apie kuopos sudėtį net nekalbam. Tai geriausiu atveju mes skyriaus sudėtį sugebam netgi efektyviai bendrauti, judėti, dengti ugnimi. Visi paprasti dalykai vis dar jiems yra sunku. Tai čia praktiškai galima sakyti pirmas lygmuo, tai yra būtinio rengimo. Taip, pas juos gaunasi bazinis pėstininkų rengimas yra mėnesis, o pas mus tada buvo 3 mėnesiai. Bet čia yra ne bazinis, čia jau yra skyriaus lygmuo parengimas, skyriaus lygmens. Nu, pirmą taip gavosi jų krūkloje 3 mėnesiai ir po to tave jau išsiunčia į tavo dalį. Aš tave kalbu čia pasupranėsius apie tą, kad tu sakai, jie nesupranta, kaip judėti. Tai reiškia, jie net nėra paruošti iki skyriaus lygmens normaliai dirbti. Ne, sunku jiems skyriaus lygmenį. Ir kas sakyt, nu, žmonės gal pagalvotų, nu, žmogus va vienoj vietoj tarnauja, tikriausiai labai stipriai klysta, tačiau mums po visą frontą tenka, važinėtis ir dirbti su įvairiais batalionais, įvairiom struktūrom, taip toliau, dėja tas yra. Labai mažai kada sutinki žmonių, dažniausiai žmonės, kurie nusimano daugiau negu bazę, tai yra užsieniečiai. Tai gal dėl to ir daug žučių, sužeidimų žučių, sakykime, ar tai įtakoja žinių stoka? Tai labai stipriai, galima sakyti, tai būtų pavyzdys su sportu, jeigu tu eini boksuotis, o neatidirbi stovėsienos blokuotės, taip toliau iškart eiti į pilną kontaktą. Nu, kaip sporte, reikia, yra žingsniai, kurių negali praleisti, ir bazinis parengimas, kad ir kokia specialybė būtų, turi būti. Deja, tikriausiai doktrinos labai stipriai keistis turėtų, nes šis karas parodė, kad yra tokių dalykų, kaip sakykime, tranšėjos, taip toliau, kaip mes ruošim tranšėjas, visai kitaip į tai žiūrėti dėl oro žvalgybos pagrindų. Nes oro žvalgyba, jeigu stipriai dirba, tranšėjas reikia labai kitaip daryti, negu kaip mus mokino. Ką tu turi omeny kitaip? Esmė dengimas tranšėjų, kad jos būtų mažiau matomos iš viršaus. Mesgi pilnai ruošiamės tam, kad priešas matytų mus žemės lygyje, taip toliau. O dabar vyksta intensyvi oro žvalgyba. Ir ką aš pats darau pagal taktiką, aš ieškau tranšėjų, o nuo tranšėjų aš jau pradedu atidirbinėti, suvokiant, kur taikiniai gali slėptis, bazuotis ir judėti. Tad. Gerai, norėčiau paklausti tavęs, kadangi tu vis akcentuoji apie dronus, kiek tavo nuomonė įtakoja, sakėjim, iki kokio lygmens dronai įtakoja operacijos sėkmę. Ar dronai turi persvarą kažkokią, kuri lems galbūt pralaužimą kažkokį padarys, turės ugnies galį ir taip toliau. Ar tai yra tik tai tas lygmuo, kad tu priešą silpnini palaipsniui? Ne, be dronų. Dronai laimės karą. Pas juos netgi su jų repo sistemomis mes vis tiek randame spragas ir taip toliau, kaip galime dirbti. Atstumai, aukščiai, trajektorijos, laikai, ant kiek jie gali. Be dronų nei tu gali žvalgybos atlikti rimtos, nei kontrapolimo, nei gynybos. Dronai yra viskas šiuo metu, nes pas mus oro pajėgų nėra. Netgi jeigu jos ir būtų kažkiek stipresnės, jos vis tiek nebūtų ant tiek efektyvios. Sakykime, kitas galbūt toks klausimas, jeigu mes sakom dronai. Dabar jeigu išklasifikuotume, kurios ryties dronai būtų turbūt perspektyviausinkim taip tavo nuomonė iš tavo patirties karyboje. Nes mes turim ir kamikadzės, turim žvalgybinius dronus, sakykime, stebėjimo dronus, galbūt aš taip pasakyčiau, kurie negali giliai skristi, tik praktiškai virš tavęs arba atsitraukia nuo tavęs, kaip tu panaudosi taktiką. Bet ką tu mastai, arba smogiamuosis į gilumą? Tai sakyčiau, gaunasi 3 lygmenys. Ilgo atstumo žvalgyba, nes dažniausiai dideli žaislai slepiasi, sakykime, judėjimas priešo sraigtasparnių už 8 km nuo priešo linijos, mes stebėm, bet nieko su jais negalim padaryti. Toliau būtina yra žvalgybiniai dronai, su kuriais gali dirbti skyriaus sudėti, kuopo sudėti ir taip toliau. Visom operacijom aplinkui reiškia stebėjimas priešo judėjimo, kontrapolimų, savų karių judėjimas, taip toliau.
Ir tada kamikadzės jau čia priklauso labai daug kas nuo reljefo ir nuo padėties, kas yra priešo pusė. Sakyme, jeigu tai miškinga vietovė, kamikadzės yra labai sudėtinga naudoti, nes retrikai, nežinau kaip čia dabar pasakyti. Retransliatoriai. Retransliatoriai yra labai didelė problema miškuose, tad su kamikadzėmis labai sunku. Daug ką lemia reljefas dėl kamikadzių, tačiau su jomis pas mus buvo tikriausiai pats didžiausias rezultatyvumas per visą kovinę misiją, nes mes su jais tikrai riebius taikinius aprigavome. Tu sakai riebius taikinius su kamikadzėm. O jeigu tu turėtum, kaip pavyzdys, padiskutuokim to klausimu, turi gerus žvalgybinius dronus, kurie stebi teritoriją ir turi pakankamai artilerijos, sakim. Ir turi pasirinkimui kamikadzę. Mes kalbam 155 kalibras artilerijos, minosvaidžiai 120 kalibras. Tai vat jeigu tu turi pakankamą amuniciją, aprūpinimą, ar rinktumės kamikadzę, ar vis dėlto efektyviau būtų naudoti artileriją? Tai vėlgi priklauso nuo vietovės ir nuo priešo. Mes naudojame visus, kaip ir sakiau, pas mus minosvaidžiai skirtingų kalibrų bei kamikadzės paruoštos, tačiau jeigu priešą per daug pradeda naikinti kamikadzėmis, jie labai daug pradeda naudoti prieš skraidimo įrenginių visokių ir kartais kamikadzės pasidaro visiškai nebeefektyvios. Tad reikia priklausomą nuo aplinkybių, jeigu tai yra smogiamoji misija, kur tu atvažiuoji savaitį, pakošmarini juos ir išvažiuoji, geriau kamikadzės, tačiau minosvaidis jo nieks nesustabdys. Gera minosvaidžio komanda, dėja su minosvaidžiu kažką tai rimtai sužaloti, sunaikinti yra labai sudėtinga. Ir 120 kalibras yra aukščiau, yra labai sunku gauti tokių sviedinių. Ne, dar jau mes kalbam ne apie tai, kad kas dabar gautum, aš tiesiog paklausiau tavo, jeigu tu gauni pakankamą paramą, aš klausiu, ką rinktum, sakėjimą, ar naudot kamikadzę, ar naudotum artileriją. Galbūt aš sakau 155 kalibras, kadangi jisai turi ir orinius sprogdiklius, sakykim, kur 20 metrų aukštės sprogsta, turi kontaktinius, pataikęs į kontaktą išėjęs, tai aš apie tai kalbu. Mhm. Vat. Nu, iš mano asmenės patirties gaunasi mes tik tai 120. 120 mhm. yra labai efektyvus, jeigu jie pastipriai dirba, tai aš pasirinkčiau minosvaidį, nes jo labai galima daug taikinių pasiekti, galima labai labai didelę teritoriją pridengti. Tai galima sakyti, šiai dienai vis dėlto dronai, kamikadzės, artilerijos nepakeis. Oho, tačiau, kaip ir minėjau, su dronais mes didžiausius taikinius, riebius taikinius gaudome kaip gradus, BMP, tankai ir taip toliau, kuriuos dažniausiai su artilerija labai sunku pataikyti, ypač kai atstumai neleidžia. Deja, aš sakyčiau, iki 3 km priklausomai nuo aplinkybių yra artilerija, o kas toliau, jau geriau tada dronai, žymiai efektyviau, lengviau. Tu lygini su 120 kalibru, kaip aš suprantu. Taip, iš patirties, man aš nenoriu prisimeluoti, nes didesniais kalibrais nesudirbęs, bet aš pastebėjau tuos dalykus kaip nepataikymo procentažas, oro sąlygos, taip toliau, ekipiruoti, priklausomai kokį minosvaidį naudoju, prasideda labai daug problemų, kur labai yra sunku pataikyti priešą. O kamikadzės yra tiesiai naikinimas, priešo naikinimas. Jeigu su kamikadze išskridai, tai didelis procentas, kad bus tikrai kadkas riebaus. O dabar kamikadzei, sakykime, ką jūs naudojat, skaitmeninį ryšį ar analoginį? A, čia jau reikia klausti žmogaus, kuris tik tai to užsiema. Esmė, aš nenoriu kalbėti apie bangas ir taip toliau, kurias mes naudojom. Ne, aš apie dažiai klausiu, aš tik tai klausiu analogas ar skaitmena, ta prasme, tai va tik tokį klausimą. Ne, yra žmogus, kuris nevažiuoja į kovinės užduotis, bet užsiema kamikadzių surinkimų, testavimų ir taip toliau, nes tai yra labai sudėtinga profesija. Žmogus tuo labai gerai nusimano ir jis mum jas surinkinė, nes net jeigu gamyklinės atvažiuoja kamikadzės, dažniausiai jas reikia apdirbti. O kiek sprogmenų neša su kamikadzės, sakykime? Iki kilogramo. Iki kilogramo. Taip. Ir atstumas? Daugiausiai esame nuskrydę, toliausia taikinį, jeigu nesuklysiu, 9 km su biškiu. Supratau. Dėkui tau už trumpą pokalbį. Pasišnekėjom video režime, kai sakėm. Dėkui tau, sakykim, nežinau, kažką pasakyt nori, kom reikia pagalbos, sakykim, kažkas sugalvos, kažkom padėt, žinai, kai būna vienas eteris duoda vieną auditoriją, kitas eteris duoda kitą auditoriją.
gal svarbiausia, kad žmonės nenuleistų, neprarastų vilties taip toliau, kad karas ilgas, bet žiūrint istoriją, laimėjimas yra įmanomas ir žiūrint kaip karo eiga, aš net nebejoju, kad mes laimėsim. Svarbiausia, kad žmonės nekiltų į paniką taip toliau, kad čia Lietuva puls kažką, prieš aš toli gražu nėra pajėgus pulti NATO šalies, toli gražu nėra pajėgus, tad jo. Ir svarbiausia, Lietuvos kariuomenė, mokinkitės iš karo, kuris šiuo metu vyksta, kuris yra labai aktualus, su labai aktualiu priešu, tad Lietuvos kariuomenė, aš nežinau, kokia yra šio situacija, bet būtų neblogai, jeigu mokintųsi iš esamų situacijų, rinktų tą informaciją, rinktų, nes žinau, kad mūsų doktrinos gali būti gan pasenusios, gali būti. Jo, ir tie apkasų kasimas yra, jo. Deja, šis karas parodė, kad apkasas išgelbė ne tik pėstininką, ne tik žvalgybininką, dronų operatorių, tanką ir taip toliau. Apkasai yra visur, šiuo metu mes pamatėm, kad yra be galo efektyvus. Be galo, netgi 120-iniai kalibrai, apšaudai priešą, jeigu jis randasi apkase, labai sunku jį yra sunaikinti, ypač jeigu jis randasi toliau negu 2 km. Tai esmė apkasai, taktikos, mažiau marširavimo, mažiau to tokio, aš nežinau, laiko gaišimo, daugiau ruošti karį efektyviai kariauti, suvokti tą visą karybą karo sąlygomis. Kas iš to, jeigu tu gražiai moki žygiuoti, bet tu nesuvoki bazinių dalykų karyboje, kurie dažniausiai gelbsti žmonės. Gelbsti. Dėkui tau. Tai nėra už ką. Už pokalbį. Gerai, prašau, nėra už ką. Sėkmės tau. Ačiū, prisireiks.